Mėly konkurso Golden Time Talent dalyviai. Aš pianistas Linas Dužinskas iš Vilniaus, Lietuvos. Ir šį kartą buvo labai malonu klausyti jūsų atsiųstų pasirodymų. Šiek tiek apie vertinimą. Brangūs vokalistai. Visada pirmenybę vertinime atiduodu tiems, kurie į konkursą atsiuntė ne studijinius, bet live įrašus. Norėčiau pažymėti ypatingo balso savininkus, tai Urfan Jafarov ir Gohar Azizian. Iš popdainininkų labai didelės sėkmės linkiu ir sveikinu Aneliną Martiniuk. Labai džiugu, kad šį kartą konkurse mano manimu labai sėkmingai sudalyvavo ir kompozitoriai, iš kurių galėčiau išskirti Ares Čiodzinokolu. Jo kompozicija fortepijonui skečiai tikrai paliko labai gerą įspūdį. Na, o visiems dalyviams linkiu nenuleisti rankų, dirbti ir dalyvauti kituose Golden Time Talent konkursuose. Visiems gražios metų pabaigos ir gerų kalėdų.